Hei tu, ofiso planktone, kaip tau sekasi? Ar kada nors nesusimastai, kaip būtų smagu mesti savo gerai apmokamą darbą, prisipirkti pigių šūdų iš AliExpresso, užsidėti 500% maržą ir juos selinti internete tiesiog? Aš asmeniškai nesusimaščiau, tačiau Money Dan ne tik, kad susimastė, tačiau ir padarė. Ir šiandien kažkaip netyčia užtikau jo video interneto platybėse. Išėjau iš darbo ir padariau 10 000 eurų per mėnesį, vlogas 6. Dabar jūs sakysit, Viliau, bet jis galbūt per pirmus 5 video viską pasako, paaiškina, kaip ten jis eina prie to išėjimo iš darbo ir panašiai. Bet hei, aš esu paprastas žmogus, aš nedarau jokių researchų. Aš tiesiog pažiūriu video ir susidarau neužginčijamą nuomonę apie žmogų. Are you retarded? Taip, tai kaip ir minėjau, vlogas jau yra 6. Money Dan šiuo metu turi 507 subscriberius, kas yra nei daug, nei mažai. Video prieš 2 mėnesius įkeltą, peržiūrų šiaip yra. 16 minučių, aš šiek tiek dar pakalbėsiu, gali būti, kad užtruksim ilgiau, bet gali būti ir užtruksim trupiau, nes kažką iškarpysiu. Matysim. O jėtus. Sveiki gyvi visi. Bet pirmas kartas, iš karto, kai taip užhypini su muzika ir atsiliepi tokiu balsu, sveiki visi. Neatrodo, kad labai geras perėjimas, bet gal tiesiog žodžiai bus galingesni nei ta muzika. Senai bendravom, paskutinis video buvo Senokai. rugsėjo 9 dieną, kai aš išėjau iš darbo. Šiandien yra spalio 12, tai daugiau negu Ok, tai trupučiuką pataisymas, jisai per pirmą mėnesį, kaip supratau, kur išėjo iš darbo, užvirino 10K, ne taip, kad išvirino 10K ir tada išėjo. Okay. mėnesis praėjo. Sakau, reikia padaryti mini vlogą, tokį trumpą update'ą. Reikia padaryti? Pasakot, kaip man sekasi, kur dingau ir panašiai. Tai jo, paskutinis vlogas buvo rugsėjo 9, kai išėjau. Kitą dieną tam pradėjau filmuoti, jau biškį rutiną dėliotis naujai. Taip. Žiauriai, hypas buvo, žiauriai džiaugiausi ir dabar džiaugiausi, aišku, kad nereikia į ofisą važiuoti. Hebra, aš jums pasakočiau, šiaip aš žiauriai laimingas esu, žiauriai gerai dabar gyvenu. Nežinau, kiek labai patikėtumėt mano žodžiais. Fuck, ok. Tai dėl to tikrai džiaugiuosi ir atsipirko rizika, tikrai atsipirko rizika. Atsipirko. Gerai. Aš jums nepasakau, pavyzdžiui, kiek aš uždirbau per rugpjūtį. Rugpjūtis mano buvo, iš pradžių buvo Liepa geriausia mano rekordinė, tada rugpjūtis rekordinė. Palauk. Iš pradžių buvo Liepa geriausia, tada rugpjūtis, leisk, kad spėsiu, ir tada rugsėjais pats geriausias, ar ne? Tada rugsėjais, tai tau papasakosiu. Ok, net papasakos. Rugpjūtį. Rugpjūčio rezultatas buvo toks 100. Boom! 101 užsakymas, 0,68% konversija, kas yra tikrai nedidelė konversija konversijoje. Iš viso pardavimų $3,687. Ok. Bet čia nepamirškit, kad kalbam apie apyvartą, kiek buvo suprekiauta. Orderių ir jo, 3K, tai per šį mėnesį padariau pirmą kartą daugiau negu padarau algos. Tai buvo žiaurus hypas, nes, nice, viskas. Padariau daugiau negu algos. Vėlgi, man labai patinka visi šitie Shopify'us gurų, kurie kelia tuos savo neįtikėtinus skaičius. Pirmas dalykas, čia vėlgi neaišku, kokie čia skaičiai ir dar kažkas. Parduotuvės rodyti irgi nereikia, nes censored. Žodžiu, iš piršto aš irgi galiu parodyti paveiksliuką, screenshotą arba parsisiūt kažkokį dummy appsą Shopify'us ir rodyti skaičius, arba pasileisti shopą, testuojant shopą, prisisakyti pats savo užsakymų, ar ne? Kaip aš administratorius, tai aš jų tiesiog
neprocesinu. Ir tada total sales gali rodyti bilę kiek. Bet šitos informacijos nereikia. Ta prasme, kam žmogui reikia kažkokios papildomos informacijos. Dabar žiūrėk, tu matai 3 štukės, aš uždirbau mažiau ir čia yra dabar geriau. Ir tu turi manim tikėti. Labai gerai, galiu tipo gyventi realiai iš šitą. Ir jo, tada nusprendžiau priimti tą žingsnį išeiti iš darbo, pasirašiau prašymą ir jo, ir viskas, nu, žengiau tą žingsnį, išėjau iš darbo ir džiaugiuosi dabar. Išėjau iš darbo, priėmiau tą žingsnį ir džiaugiuosi dabar yra labai gerai man. Leiskim, parodysiu jums tada. Čia toks biškai bus įdomus video, tiesiog pakalbėsiu apie kaip man sekasi tokių. Nu, tikriausiai kiekvienas tą įdomumą įsivaizduoja kitaip, bet pasakyti, kad čia bus toks įdomus video, aš čia trupučiuką tiesiog pakalbėsiu ir tiek. Tai tiesiog duosiu. Kodėl išėjau už darbą, kaip sekasi. Jo, bet įdomu. Ir tiesiog tiek ir noriu papasakoti jums. Taip. Gerai. Rugsėjo, šitą savaitę, kai dar dirbau rugsėjai. tą savaitę padariau 2G. Irgi labai gerai, 100% maržą, labai gerai. Va, dabar mes jau išgirdome kažką biškį apčiuopiamų. 60% maržą. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, nėra taip ir blogai, nes jeigu, sakykime, 100% maržą, čia 2000, tai kas po tuoj suskaičiuosim, tai nuo 1400 liek, jo, 100% maržą, 100% antkainis. Tai 600 liek, tai štuka 2, sakykime, nuo 2. Permeskite, jeigu blogai suskaičiau komentaras. Irgi, tipo, per ten savaitę su biškiu padariau daugiau negu vos ne algos, tai irgi žiauriai nice ir jau tada žinau. Žiūrėkit, dabar jau beveik turim skaičius, tai galim paimti šitą skaičių, 2000 su 100% maržą ir tada turim ten tuos 3000 ten su kapeikom ir tada tame tarpe, aš kaip suprantu, jau buvo moniden ankstesnė alga. Okay. O čia va, šitas pikas buvo, va, matosi, 800, beveik 800, ten 709 kažkiek rekordas buvo mano to laiko. Tai 8 dieną padariau rekordą, o 9 dieną išėjau. Toks likimas susidėliojo labai įdomiai, tipo... Tai kaip tu gali sakyti, kad likimas susidėliojo, jeigu tu pats viską padarėjai? Jeigu būtų taip, kad tu būtum išėjęs iš darbo vakarą ir kitą dieną tau ten tas spaikas būtų įvykęs, tada aš galėčiau, pritemti šitą, čia likimas taip ir susiklosti, kad aš išėjau, bet štai mane likimas motyvuoja eiti į priekį. Bet dabar kas gaunasi, kad aš karočią pamačiau, kad man paėjo, aš išėjau ir įdomus faktas, jeigu šiaip pasižiūrėjus, kad po to išėjimo ir krito. Teoriškai. Tai tada likimas kaip ir neigiamą ženklą turėjo atsiųst, o ne, kaip jisai sako, sakykim, teigiamą. Rizikavau, bijojau, buvau užsiganęs, kad nepaeis ir vieną dieną prieš tai 800 €, tai žiauriai gerai. Reiškia, prijau. Vieną dieną prieš tai, come on, hebra. Teisingą sprendimą, o po to parodė. Ir va vėlgi, priėmiau teisingą sprendimą, tai kaip tu priėmei sprendimą po fakto. Tada nuo 9 dienos iki rugsėjo galo, tai čia bus nice, pamatysit. Žiūrim, jau mane tu suintrigavai. Bam, karočią. 17 000 $. Vėlgi. Išėjau 9 dieną, iki mėnesio galo 17 tai lengvai. Žiaur. Lengvai, seniai, va taip. Nes taip ir vyksta. Tu nieko nedarai ir spaikina. Tai vadinasi, galima pasakyti, kad čia buvo lengvai. Bet nėra pasakojama. Kiek, sakykime, išleidome marketingui, kiek išleidome prekių pirkimui, kiek išleidome, kiek įdėjom savo darbo iš esmės.
Nu, bet mums tik įdomu pasižiūrėti į spaikus, ar ne? Ir man tai dabar va, viską, ką aš matau, aš tiesiog net laukiu, kada mes prieisim prie kažkokio taip netyčia numesto, sakykime, free kurso, kur gali signint, užsiregistruoti ar ne, ir ta prasme čia pradėsi savo irgi Shopify'aus karjerą. Bet vėlgi, aš darau prezumpcijas biškį anksčiau, nei kad reikėtų. Na, pažiūrėkime toliau. Ir beje, jeigu jūs nepyksit, tai aš trupučiuką pagreitinsiu šitą video, nes biškį Money Dan kalba lėtokai. Nesakau, kad aš labai greitai kalbu, bet, sakykim, gal ir jums trupučiuką atsibos. Padarome kokį 1.5. Na, žiūriu. Tai bendrai tą mėnesį, kaip čia sakiau, 18,5 kai. Ta patį mėnesį, kai labiausiai bijojau, nežinau, kas atsitiks, padariau savo. Vėlgi konversijos reitas 0.8. Rekordą max. Net negalėjau tikėtis, kad tiek bus. Tai... Gerai, dar ChatGPT. AVG conversion rate in Shopify. Nu, sakyk, e-commerce. Gal reikėjo rašyti, bet. Between 1 to 3. Tai vadinasi, kas biškį žemiau nei 1, bent jau 1, tai yra skaitoma kaip mažai. Tai ačiū Dievui, neapsijuokiau iš esmės, bet man taip ir atrodė. Kad sakykime, jeigu iš 100 apsilankusių žmonių bent vienas žmogus nusiperka tavo prekę, tai jau yra gerai. Jeigu 3, jau mes jau beveik labai gerai esam prie tos vietos. Okay. Žiauriai džiaugiuosi, dabar gyvenimas geras, taip pamatęs. Nu, grinai, realiai pasižiūrėjus iš tą grafiką ir matant šitą spaiką, jau iškart galiu pasakyti, kad žmogaus yra geras gyvenimas, ar ne? Šitą vis dar pardavinėjau dalyką savo, bet turiu ir kitus kelius produktus. Tai ir juos testuoju, dar kol kas viral neinu, bet testuoju, žiūrėsim. Nėra taip viskas garantuota čia su šito žaidimu. Nu, Hebra, tai kas čia yra? Tai ar čia yra uždarbis, ar dar kažkas, ar žaidimas, kaip pats man ten kalbė. Tai ką mes čia žaidžiam? Žaidžiam pirkimo pardavimo kažkoks žaidimas yra, nu, aš nežinau. Rezultatas 18,652, žiauriai gerai, sakyčiau. Pasėmiau tiekėją, čia privatų, tai dabar iš Kinijos žmogus tiesiogiai siunčia jau užsakymus klientui, labai kainą gerą suderinom. Jo, keli dalykai. Nu, tai sakykim, kad jisai susirado tiekėją tiesiai iš Kinijos. Tai taip, AliExpress, Alibaba, bet kas. Ir tikriausiai tau siūstų. Ar dabar jisai ten vienas bendradarbiavo su Money Dan? Aš labai kažkaip abejočiau, kad užtektų kažkokiam Kinijos manufaktoriui, ten, nežinau, 500, kiek čia, 3 per mėnesį užsakymų. Ten jie hebra dirba 1100 gal per dieną. Kitas dalykas, dabar ten tie terminai, ar ne, iš Kinijos, nu, ta prasme, tas pats žmogus, jo, gali įdėti kažkokį galbūt greitesnį shippingo, ten, nežinau, kurjerį dar kažką tai, bet kad ten prižadėtų kosmosas, arba kad ten žiauriai labai skirtusi, nu, vis tiek yra atstumas didelis, nebent tu pardavinėjai toj pačioj Kinijoje, ko tikriausiai ne. Vėlgi, prezumpcija, bet čia doleriai, tai tikriausiai, kad Amerikos rinka bent jau taikomasi. Tai tie pristatymo terminai vėlgi net nepasakė, kokie jie yra geri, ar ne? Kiek skaitosi geri. Kitas dalykas, ten kokią labai gerą tą kainą sušaudė, irgi nieko nepaaiškina. Ar čia 60% ta marža buvo prieš tai, ar po to? Jo, nu tiesiog, ta prasme. Aš tiesiog kalbu ir tiesiog, hebra, tikėkit manim. Nesu kodėl. Šitą labai gerą suderinom. Jo, nu jau panašiai biznį, tikrą biznį. O ne kažkokį side hustle. Dabar bandysiu kažkaip scalinti. Reikia reklamą. Hebra, šitas žaidimas jau nebe side hustle, bet jau panašėja į biznį. Nu, nežinau čia, kaip galit sujungti, bet... Reklamytės pabandyti pasileisti, reikia kontentą kur toliau, o kalbant apie kontentą... Reklamytės reikia pasileisti. Tu norėjai pasakyti, kad čia dar nebuvo jokių reklamyčių, o tiesiog įmetėjai, susikūrė Shopify'aus shopą ir be reklamos, arba nemokamas listingavimas, arba tiesiog iš vidiniuose.
Ir kodėl čia tiek daug pardavimų? Realiai visą vasarą testavau šitą produktą. Liepą buvo biški pardavimų, rugpjūtį irgi pardavimų buvo, matėte, 3K viršų buvo, tai čia vis dar testavimo fazė ta buvo tokia, nu, tipo, jo, krito pardavimai, bet nieko labai reikšmingo, ten 3K gerai, aišku, bet baigėsi rugpjūtis, atėjo rugsėjis ir rugsėjai, man rodos, viskas tiesiog sukrito į vietą, visi mano video pradėjo sprogti, tik tokia neypatingai, bet tikrai daug peržiūrų buvo, YouTube, nu, wow, YouTube, ta prasme, aš nežinau, dabar bendruosiu mo YouTube, gal 100 milų peržiūrų ant to kanalo. 100 milų peržiūrų. Iš, sakykime, žmogaus, kur dabar turi 507 subscriberius. Tai nešeiminu, aš pats neturiu daug subscriberių, bet sakykime, jeigu tu sugebi generuoti 100 milų peržiūrų, sakykime, organiškai, kaip tikriausiai, nes dar tik reklamas žada paleist, tai kur tada ta visa, kaip pasakyti, patirtis perkelta į šitą kanalą? Pradėjo pardavimai krit gerai, po to Instagram'e pradėjo sprogti video, tai vienas video dabar turi 5 milų peržiūrų, tai yra wow, tipo, žiūrėjau. Man labai dar kas patinka, kad taip segmentuoja, nu ta prasme, ten realiai milas ten ar ten, tai tiesiog apvalinam, 100 ten, 5 ten, 25 ten. Labai daug, tiek peržiūrų surinkti nėra lengva tikrai, jau 2 milai tokie būtų, tipo, žiauriai gerai, wow, tipo, wow, labai geras video, o čia 5 milų. Jo. Vėlgi šiek tiek pabūsiu šamanu, pažvelgsiu į ateitį ir manau, kad mes tų kanalų nepamatysim, ar ne, nes juk parduotuvės negalima atskleisti, nes kažkaip čia kažkas nukonkuruos kažkaip tai ir, ir tų kanalų negalima pamatyti, ar ne, kažkaip pasižiūrėti, kad ten tikrai tavo ir kad nenusipirktas kanalas, kas irgi įmanoma, sakykime, aš irgi galėčiau nusipirkti kažkokį YouTube kanalą su labai daug subscriberių arba nusipirkti subscriberių. Irgi variantas yra, kur dar įmanoma, agės. Kažkas, wow, dabar turiu belekokius didelius kanalus. YouTube kanalas dabar 100 tūkstančių subscriberių. Tai pasiėmiau savo sidabrinį tą YouTube apdovanojimą kažkokį. Tai prikolas bus šiais metais turės ateiti. Tai žiauriai laukiu, žiauriai kėtai galėsiu flexinti. Jo, tai Instagramas dabar 15, man rodos, followerių turiu. Gerai sekas. Jau su šito produktu išmokau kontentą, kur gerai. Žmonės žiūri. Tai žodžiu, akauntai žiauriai dideli, peržiūrų labai daug, pardavimai krenta, gyvenimas geras, žodžiu, produktas toliau testuoju. Nu, ta prasme, žiūrėk, bent jau, sakykim, Shopify'aus atveju dėl tų pardavimų bent jau parodė, ar ne, ten kiek, 18 ten, man atrodo, buvo su biškiu. Tai bent jau parodė, kad yra ten tiek daug šitų. Bet dabar dar trūksta įrodymų, sakykim, bent jau tokių abstrakčių dėl tų kanalų ir dėl to gero gyvenimo. Bet... Mokausi, investuoju pinigus atgal, kiek išeina, bandysiu reklamas paleisti. Nu, jo, bandau verslauti kažką, nes čia visą laiką nedropshipinsi, reikia reklamas pabandyti leisti, kažkokią agentūrą gal pasiimti. Kad... Visą laiką nedropshipinsi. O tai čia blogas? Kodėl negalima visą laiką dropshipinti? Vėlgi nelabai yra paaiškinta, nes čia toks kaip, nu, asmeniškai kaip aš galėčiau žiūrėti, ne, ateinu, pasižiūriu, žmogus išėjo iš darbo, sugebėjo viską pasiekti dropshipindamas, ar ne, ten 18 tūkstančių marža 60, ar ne, tai grubiai pusiau, kiek čia gaunus, po 9, sakykime, ne, tūkstančius, čia jau pliuso, nežinau, aišku, ar čia grinai tiek pliuso, bet, nu, sakykim, po 9 tūkstančius ir čia viskas iš dropshippingo. Ir dabar jisai man pasakoja, kad, nu, come on, tai čia visą laiką šitų šūdų neužsiims. Scaling kažkaip šitą visą produktą, nes potencialas tikrai yra, jeigu tiek sale krenta, tai potencialas yra kažkoks. Tai va. Ai, gerai, čia gal biškį paskubėjau. Čia, sakykim, galima buvo suprasti taip, kad dropshipping tai reiškia iš tiekėjo pasiimti ir iš karto tiesiogiai, arba persiųsti, nu, ta prasme, iš jo nusipirkti, atsisiųsti savo ir iš karto siųsti klientui, arba iš karto iš tiekėjo siųsti klientui. O jis tikriausiai čia turėjo omeny, kad, tipo, arba pačiam gamintis, arba pačiam prisisiūs daug, kad, tipo, greit galėtum išsiųsti. Toks update'as trumpas, rugsėjais mano rekordas, jūs spalį pagerinti rekordą, aišku. Ai, ne, taip. YouTube'as mokagi už peržiūrą, tai aš kadangi turiu ten virš 100 milijonų peržiūrų, man rodos, tai man YouTube'as dar išmokės $4,000. Tai sakykim, žiūrėk, žmogus, kuris anksčiau ten uždirbo, ten, sakykim, į rankas apie štuką, ten pliuso, ir jis dabar netyčia pamiršo, kad dar YouTube'as jam sumokės ten 6 gabalus.
Nu čia grinai taip išeina iš galvos, ar ne tokie faktai, kur sakykim, žmogus neturėjo pinigų, bet dabar čia tie 6, nu, come on, seni, čia toksai užmirštas reikalas. Žiauriai gerai, realiai per rugsėjį bendroji sumoje $2-3K padariau. Maržą tai... Gerai, tai pala 2-3K dolerių padarė, o dabar 10K per mėnesį rašo. Kodėl nerašom 2-3? 7%, jeigu bendrai paskaičiau. Tai dabar jau 7% marža? Nu gerai, pala. Pažiūrim, čia GPT reikia paklausti. 2-3K su marža 7%. Kiek pelno? 16,000 USD. 16 USD to EUR. Nu, sakykime. Aš poliglotas, kaip matot, moku ir lietuviškai ir angliškai. Tai 15,000. Tai 15,000 uždirbai. Tai money den, kodėl tu taip nusikuklini, nusipigini ir rašai tiesiog savo šitą, kad padarai 10,000 tik per mėnesį. Taigi gali rašyti jau kaip nieko 15. Jo, kaip nieko 15 gali rašyti. I don't know, man. Labai grubiai. Pirmas mano tenkėjimo. Pirmą kartą padariau 10 eurų plus į profitą. Daugiau negu 10 štukų padariau. 21,000 eurų. Čia procentų maržą. Kiek čia, 12-13K profitas? Ne 12-13, bet 15 su trupučiuku. Tai labai gerai. Rizis. 13K profitų eurų. Nemagai, nesiskundžiu. Kas galėjo pagalvoti realiai? Nu, aš tikėjau, kad galiu viską padaryti, bet... Aš negalėjau pagalvoti. Viskas vienu momentu. Nesitikėjau tikrai. Labai įdomus sutapimas. 21 dieną rugpjūčio atidaviau prašymą išeiti iš darbą, o rugsėjo 21 dieną padariau savo pirmą vieną štuką seilais per dieną. Buvo žiauriai hypas. Atsimenu, gulėjau lovai iki 12 ir, nu, aišku, užsiėmęs tam skrolino manos ir užmūti. Man labai patinka šitų... Čia yra dropshipperių pagrindinė problema. Tu turi palaikyti grinderių kultūrą, bet kartu turi ir parodyti, kad tu čilini ir už orą gauni pinigus. Tai irgi šitoje vietoje money den, aš ten iki 12, kai jas gulėjau, ta prasme, kur atrodytų ofisiniai žiauriai geras bairis, ar ne, aš turėjau kelti 7, ten nuvežiau vaiką, variau į ofisą, dar kažkas, arba 9, kaip čia, depends. O cigaročiai iki 12 gulėjo, fuck yeah. Bet, neapsigaukit, nes jis toj lovai vis tiek dirbo. Bet bent jau nedirbo ofise, kur patogu. Geriau yra susirietusiam lovai dirbti ir scrollinti. Tos notifikacijos buvo ir galiausiai jau po 12 pasižiūrėjau, kiek seilų buvo ir jau buvo virš štukos, tai žiauriai džiaugiausi tikrai. O jo, sekančią dieną padariau beveik 2, $1,972 doleriai. Rugsėjo 2 dieną, 1,972. Aišku, blurinam, uždedam censored. Toks gyvenimas, verslaujam, reikia bandyti plėstis kažkaip, noriu pabandyti creatorius kažkokius gauti gal savo. Jeigu norit pradėti dropshipping, bet nežinot, nuo ko pradėti, galite parašyti man. Ką aš visai neseniai sakiau. Ir dar kas geras dalykas yra, kad čia turim, sakykim, tik labai mažą YouTube channelį, 507 subai. Ir, sakykim, jau dabar pradedama verbuot į šitą. Dažniausiai, kai būna, tai čia yra standartas, ta prasme, keli ten rental cars, rental homes, kaip gerai gyvenu, ir tada, kaip, ten ta, sakykime, ta tokia grupė, ar ne, suburi daug žmonių, tada, karočiui, įkali tą tokį, jau pradedu selint savo kursus, jeigu kažkas nesiseka, ateikit pas mane, pamokysiu, nemokamai, svarbiausia yra pradėti nuo nemokamai, nes, ką žinau, aš čia GPT galėčiau parašyti porą pagrindinių punktų apie dropshippinimą. Aš įmesiu, tada į kokį Discordo chatą numesiu jiem, jie ten visi vaikai už rankyčių susikabinę žvieks kaip gerai, kaip čia pasipylė daug proto, bet vėliau, karoči,
O va čia va tiesiog 507 ir Aš jau galiu galim duoti važiuoti. Savo produktą, jūs busit kaip man creatorius, tipo, kursit man video, bet aš neduosiu komisinį, tipo, aš jūs išmokysiu, kaip sukurti gerą video, kaip akauntus sukurti, viską, ta prasme, nuo iki, kad galėtum filmuoti ir postinti pats ir visą kitą, ir aš tau duosiu komisinį mano sale. Realiai win-win. Aš laiminu, nes tu man kontentą kuri, o tu laimini, nes aš asmeniškai tave pamokysiu, kaip tai daryti. Ne, nu tai ta prasme jau, jeigu aš gaunu pamokslą iš žmogaus, kuris ką tik išėjęs iš darbo ir ką tik neseniai pradėjo šito visų užsiimti ir nėra kažkokių ilgalaikių rodiklių, ar ne yra kelių mėnesių trumpalaikiai rodikliai, kur netyčia galėjo paeit, arba gal net vapšė nepaėjo, bet, nu, come on, take my money. Kaip kur kontentą, nu žodžiu, ten daug niuansų, tai papasakosiu viską. Jeigu norit pradėti, tai nežinot nuo ko, tai geras variantas. Nu ir va, nežinau, Aišku, geras. kad norėjau labai... Ta prasme, aš nuo savo pusės iš karto rekomenduoju Money Dan, jeigu jūs vis dar dirbat ofise, tai ta prasme norit chillint lovoje, ten iki 12, ne, bet nesupraskit klaidingai, dirbti iš lovos, bet chillint iki 12 ir norit 10K per month daryt, bet net daugiau nei 10K, ten gal kokie 15, sakykim, tai didžiausios rekomendacijos. Deitinčius, varau toliau darbus, prisijungit prie mano Discord, jeigu norit irgi pasimokyti, ten Aišku, yra daug Discord. dropshipperių organik, tą patį daro ką ir aš, tai prisijungit būtinai ir ten daug. Įdomus dalykas, kad ten yra daug organic dropshipperių. Organic dropshippingas nuo paprasto dropshippingo skiriasi tuo, kad realiai neperka reklamų. Tai viskas, nu, sakykim, organiškai, ne, ateina tie klientai kažkokie tai. Ir va dabar va jau žmogus kalba, kad jisai planuoja apidarytis reklamas. Nu, tai vėlgi, tai jeigu aš esu krikščionis, tai nekalbu apie ten budizmą nepropaguoju gal. Nežinau, čia gal tik mano nuomonė. Daug ką išmokti, mes visi viens kitam padedam, ten su video review padarom, ten produktų review, tipo, galim paklausti viens kitą, tipo, ar geras produktas ar ne, ir panašiai. Tai jeigu norit, irgi nežinot, kur pradėti, prisijungkit, patarsim, žodžiu, pabendrausim ten Discord'e. Tai va, nežinau, šitą Davai. video tiek turbūt tiesiog, toks trumpas update'as, papasakau kaip sekas ir jo, dabar spalis, šiandien spalio 12 diena, beveik visai mėnesis. Nesu tikras, ar pagerinsiu rekordą savo, bet, nu, tikiu. Nu, come on, ta prasme, o kodėl ne? Taigi, tikrai pagerinsiu. Aišku, kol kas, nežinau, netrodo, kad pagerinsiu liktais. Nežinau, okei, spalis, galbūt bus pagerintas rekordas, nežinau, nesu tikras. Jo, kol kas šiaip nusimato neblogai spalis, gerai parodysiu spalį, sėlai. Parodė. Spalis toks, 8-8. Pažiūrėsim, ką žinau, dar krenta, sėlai tikrai, tai ką man norėčiau. Šyš. Gal filmuoju, tai va, spalis geras, lapkritis ir gruodis bus dar geresnis, net nebejoju. Realiai savo visus tikslus metų užbraukiau, turėjau tikslą išeiti iš darbo, pradėti dropshipping full time, nusirinkti 50 milų peržiūrų, surinkau ir padaryti 2K eurais revenue. Ir padariau. 5 milų, tai jis padarė 150 milų peržiūrų. Tai come on, ta prasme, 3 kartus savo planus. Tai koks yra humble žmogus, kad savo tokius mažus tikslus nusimato ir patrigubina juos. Holy shit, mate. Ir dar papildomą vieną užsirašiau tikslą, kad Silvė tą apdovanojimą YouTube gaučiau, tai irgi užsisakiau, jisai jau keliauja pas mane. Tai realiai viskas, šiais metais visi planai išpildyti, aišku, dirbti nenustosiu, bet jo, džiaugiuosi, nesitikėjau kai kurių planus šitos, aš nesitikėjau, kad visus įgyvendinsiu tikrai. Čia buvo labiau toks kaip viltis, kad tipo, blem, kaip būtų gerai, jeigu padaryčiau šitus savo golus savo, o dabar padariau ir dar sukaupu, ir dar metai nesibaigė dar tik spalį. Tai va, gyvenimas geras, dropshippinam karočią, prisijunkit prie mūsų, ateikit į Discordą. Davai, prisijungsim. Pradėkit, ką žinau, aš 10 mėnesių dabar užsiemu ir va 10 mėnesių sprogo visiškai ir atsipirko visas darbas realiai. Tai per vieną mėnesį padariau tiek, kiek per metus padaryčiau ten darbę, paprastam profitą. Gal ne visai, bet kiek čia sakiau, 12 kokių eurais profitą už rugsėjį. Tai čia po 1K į mėnesį realiai profitas išeina, jeigu tai padalinti. Man dar smagus yra dalykas, kad čia va irgi dabar, kaip pasakyti, stengiamasi pasakyti, kad dabar žiauriai gerai uždirbu. Nu, ta prasme, žiauriai gerai, gerokai geriau nei anksčiau. Bet kas yra problema va su šitais grinderiais, jie negali pripažinti, kad ir anksčiau žiauriai buvo blogiau. Hei, mes gal ir lievai dirbom ir ten kažkoks nepriteklius buvo, bet jisai buvo vis tiek geriau nei average. Tai fucking hell smagu žiūrėti. Atsiperka darbas. Nereikia bijoti darbą, tiesiog dirbkit, žinokit, ko norite iš gyvenimo. Ir jo, vizualizuokit, įsivaizduokit save toje pozicijoje. Aš atsimenu, Andrew Tate. E-klasės tokia turą, tai pasileisdavau muziką ir greit važiuodavau ir įsivaizduodavau save biškai kitokiam mėnesį, ten estikoje, naujoji, tipo, muzika kalą ir važiuoju toks, nežinau, net širdį užspaudžiu, kai važiuoju, tą muziką klausai tokia, kur tipo nuvyklė apie tave. Ir atsimenu, svajojau žiauriai. Ir jo.
Seniai, bet turėjai keturakį Mersą, greitai lakstydavai naktį ir dabar turi ką čia Toyota. Fucking hell, gal tas senas Mers buvo geriau. Galima pildosi tas svajonės, reikia labai gerai įsivaizduotis, pastatyti save į tą poziciją, įsivaizduoti mintyse, kad tu esi ten jau, tipo. Ir jo, tas vizualizacija veikia tikrai, kai tu matai. Čia biškai dar psichologo kursų pradžiamokslis. Irgi, jeigu ką, tai ką domina, pas mane į Discordą eikit, ten matysit ir mano psichologo porą pamokėlių yra. Tai pozicijai. Pirma nemokama, paskui, patys suprantat, kad nieko gyvenime nėra nemokama. Tai tau nėra pradėti su tavai gyvenimas pastatysi tą poziciją tiesiog. Jo, mini motivacija jum. Pradėkite, jeigu norit kažko daugiau iš gyvenimo, jeigu nenorit tiesiog dirbti darbę visą laiką. Pradėkit, investuokit daug laiko pradžiai. Jo, tikrai daug laiko investuoti. Čia nėra kažkoks tipo žiauriai easy tipo dalykas, ką bet kas gali padaryti. Ne, bet kas gali padaryti, bet ne visi ryžtas tiesiog. Bum, vėl toksai labai mini pataisymas, ta prasme. Ne visi tai gali padaryti, nes tu nori biškai taip aukščiau visų, bet paskui galvoji, fuck, man reikia surinkti kuo didesnę auditoriją, kad jie ateitų pas mane pasimokyti. Tada jau biškai labiau kaip ir apsimoka, kad visi galit, hebra. Jeigu tik sužinosi tą slaptą dalyką, ką aš moku. Investuoti labai daug laiko. Jeigu kokias 3 valandas į dieną turit, tai atiduokit tas 3 valandas tiesiog kokiams 6 mėnesiams. Ta prasme, per 6 mėnesius, jeigu po 3 valandas į dieną dirbsit, jūs realiai versit savo gyvenimą aukštyn kojom, ta prasme, nėra čia kažkoks. Arba ne. Vėlgi, pem procentų. Galit aferst, galit neaferst. Galit iš blogosios pusės aferst. Galit sukištas 3 valandas kaip į užpakalį, nieko gero neišmoksit. Ir dar praknisit pinigų, nes irgi realu. Leisit reklamas, dar kažką, galit nepaeit. Bet čia, come on, hebra, čia šitam video viskas visiems paeina ir kiekvienas mėnesis tik į pliusą. Tu gali realiai pakeisti visą savo gyvenimą, grinai. Aš 10 mėnesių dirbu šitam ir tai, kol ofise dirbdavau, ten po valandą, po 2 dieną investuodavau dropshippingą, tai labai nedaug, o 10 mėnesių praėjo, dabar jau normaliai investuoju ir viskas, atsiperka. Dar kosmiškai gyvenimą tikrai nepakeičiu savo, bet... Come on, tai ką reiškia kosmiškai? Tai tu apverti visą savo gyvenimą, tai čia nėra kosmiškai? Ar yra kosmiškai kaip 2 kartus apverti? Čia double backflip reikia, ar ko reikia tau dar? Tikrai skirtumas yra, kai tu neturi keltis ryte kažkur varyti, kur nenori varyti, dirbti kažkokį darbą, kurio nenori dirbti. Vėlgi, neturi, bet palauk, tu turėtų pareiti, kad visgi reikia įdėti darbo. Ir dabar tiesiog atsikeliu, aišku, aš vis dar atsikeliu anksti ryte, nes reikia dirbti. Ai, nežinau, ar jums taip linksma, bet man tai iš tikrųjų linksma. Ir aš nesu žiauriai hater as bitch, bet... Atsikeli, sudarai laptopą, namie kavos, pasidarai košę ir į darbus keliauti. Ta prasme, visiškai nieko nesusiję taip kaip ofise. Nes ofise nėra taip, kad ateini, pasidarai puodelį kavos, atsiverti laptopą ir pradedi dirbti. Ne, namuose yra viskas gerokai geriau, kur aplinka nėra tam skirta, bet aišku, vėlgi yra pliusų. Ta prasme, nereikia varyti į ofisą, ten kamščiai da kažkas, bet čia mes matom tik pliusus. Labai geras gyvenimas, man taip patinka, visą laiką užsiėmęs, laisvo laiko, kaip neturėjau realiai daug, tai dabar neturiu, nes darbai. Ką sakiau, ta prasme, vis tiek reikia grindit, viskas per kančią. Nesibaigia realiai, nėra taip, kad, ten pasidarai kažkokį sąrašą, ką reikia nuveikti per dieną, visus iššūkį ir tada vakarė čilini. Realiai niekada taip nebūna, tu visada randi kažkokių naujų darbų, ir jeigu tu sėdi ir kažko nedarai tiesiog, jeigu jau čilini, tai nežinau kaip jum, bet mane jau sąžinė tada graužia, aš tiesiog sėdžiu ir galvoju, what the fuck, kažką aš turiu turbūt daryti, kodėl aš čia sėdžiu, what the fuck, kiti turbūt dirba, aš čia sėdžiu, čilinu. Ir, jeigu pas jūs toks mentalitetas irgi, tai jūs tikrai irgi nukeliausi toli, nes jo, yra tokių žmonių, kurie dirba iš reikalo, gerai pabandysiu, čia padirbsiu biškį, jo, grindas bus, užsidirbsiu babkių biškį ir bus zaibys, o kiti tokie kaip aš. Mes turim biškai didesnių svajonių, ne tai, kad ten tiesiog užsidirbti 10k per mėnesį ir bus viskas jau life complete, ne, aš tik taip žiūriu, aš tai noriu tiesiog, kažką rimčiau pasiekti. 10k, ką žinau, mašiną turėsi kitokį ir ką būtą turėsi kitokį, žinai, gražų kažkokį. Už 10k, nežinau, ir mašina, ir būtas išeitų kitoks, gal jau dabar sunkiai. Jeigu niekas nepasikeičia nuo 10k, manau, tai nežinau, aš turiu didesnių svajonių, aš noriu biškai daugiau pasiekti gyvenime, tai kažkaip neleidžiu savo labai tinginiauti ir jeigu tinginiauju, tai dažniausiai sąžinė mane graužia, kad... Tai žodžiu taip, tai tu dabar nuvertinai visus tuos idiotus, kurie nieko nesiekia, kurie ten 10 000 per mėnesį, ar dar ten, gal neminėjau, kad per mėnesį, kad 10 000 apskritai uždirbti. Tai tie visi loseriai, nes jų labai yra maža svajonė, bet tavo didesni planai, tai sakykim, ta prasme,
mes esam tam pačiam lygmenį, mes siekiam tam tikrų, žinai, sumų, vienam gal 10 000 daug, gal kitam lemas nebus daug, bet vis tiek materializmas ir vis tiek apie tą patį. Tai vadinasi didesni tikslai niekaip nepakeičia to mąstymo, nežinau. Ką aš darau, tipo, kodėl aš čia čiliu, kodėl aš kažką darau, ko neturėčiau daryti. Čia, sakykime, jau reikėtų kreiptis pas psichologą. Nežinau, sunku paaiškinti, bet turbūt daug kas mane supranta. Tai va, norėjau paupdėti, bet biškai dabar užsipėzėjau. Ir manau, gana apėzėti šitą video. Daviau updėtą, daviau motivacijos jum. Ir jo, žiūrėsim, kaip seksis toliau. Kitas video vėl turbūt po kokio mėnesio bus. Dabar daug darbų turiu, laiko nedaug. Nespėjau pasidaryti visko, ko noriu pasidaryti per dieną. Tai jo, kitas video bus po mėnesio, manau. Arba spalio gale, tai spalio updėtą padarysiu. Pažiūrėsiu, nežinau. Tai va, dar kartą prisijungit prie Discordo. Varau namo turbūt. Vėlgi, visos šitos prakalbos esmė yra kokia? Kaip viską susumavus, ar ne, apibendrinus, prieinam, prisijungkit prie Discordo. Tai sakykim, gerai, pozicionuojam tokią, susidėliojam hipotetinę situaciją. Aš einu iš darbo, man viskas žiauriai gerai sekasi ir panašiai. Uždirbu ten neįtikėtinus pinigus. Kam man mokyti to paties visus kitus? Ta prasme, kam tai daryti? Tai sakykime, jeigu tas žmogus ir taip neturi laiko, ar ne, sakykime, jisai su savo veikla, užsiėmęs ten 100% ir dabar tenais kažkokius tai, nežinau, super duper produktus pardavinėja iš Alibaba ir ten didžiuliai pelnai eina. Tai kam jam dar reikia apsikrauti Discordu ir šitu? Jis filantropas, jis grinai nori čia tik jum padėti, ar tipo faina yra ten jūs nemokamai pamokyti. Tai tada kokia logika? Jeigu jūs tada sakysit, hei, Viliau, bet tai čia nieko nemokamo nėra, tai normalu, kad žmogus dar va čia va pasidarys ir iš šono, dar kažkokią bendruomenę sukurs ir panašiai. Tai jo, bet jeigu jums atrodo, kad jūs ateinat kaip ir nemokamai, bet paskui ten, kad paims 10 eurų, tai nieko tokio, nes ar taip, žinai, žmogus ten daug siekia ir daug daro ir panašiai. Bet tai jam tada neturėtų būti įdomu jūsų tie 10 eurų. Jeigu jis daro viską filantropiškai, jeigu jam 17, kai ten 23, whatever, 16, 70 maržos, ahujienos yra, kam jums tada jūsų Discord'e reikia? Come on. Nu, čia biškiai kritiškai pamašęs viskas, aišku, bet kam čia mąstyti iš tikrųjų? Toliau dirbti, reikia dar video pamontuoti šiandien, reikia dar vieną dalykėlį darau, kurio negaliu atskleisti, kad žodžiu darbai laukia. Tai aišku, kad yra dar vienas dalykėlis, apie kurį negalima atskleisti. Ir tai bus atskleista kažkada labai toli. Ir jeigu paims tiesiog kursą mano tokį vieną. Netinginiausiai. Netinginiaukit, pradėkit dirbti ir galų galia atsipirks visas darbas jūsų. Va, šiandien tiek, ačiū, kad žiūrėt visiems. Ir jo, iki. Bum! Tai yra viskas, ką šiandien su jumis norėjau apžvelgti. Jūs galit mane laikyti, tokia hater ass bitch, bet, come on, ta prasme, aš nesakau, kad nereikėtų užsiimti dalykais. Ir ten, jeigu nepatinka ofisas, irgi, nieks nelaiko tikriausiai. Aš tik sakau, kad į tokius video reikėtų pasižiūrėti taip su kokiais 6 žiupsneliais druskos, ar ne, burnoje. Nes paprasčiausiai mes per šitą video nieko nepamatėm. Ten pamatėm porą, nežinau, praskrolintų ten kažkokio appso, sakykime, ten Shopify'us ar ne, bet iš esmės ten kažkokių tai rimtų įrodymų, kad ten tikrai žmogui kažkas tai eina, paėjo, dar kažkas tai nebuvo. Vėlgi tada pasakojama labai gražiai, aš čia maždaug išėjau, aš ten kažką biškį dariau, ten kelias valandas per dieną ir dabar ten užvirinau bėlė kiek šaibų. Bet nepasako, nei ką konkrečiai darė, ta prasme, tų visų parduotuvių net neparodo. Aš suprantu, ten sakys, negalima jų parodyti, ten pavoks ten tą produktą, ten pakels konkurenciją ir tada nukris pardavimai. Klausimas, kiek taip atsitiks ir kiek ten tų tokių panašių parduotuvių kaip jo paleistų, bet šiuo atveju, ta prasme, mes neturim jokios informacijos, mes dabar tiesiog turim kažkokius tai padrikus skaičius, ten kur vieną kartą maržą 60%, kitą kartą maržą 70%, turim žmogum pasitikėti, registruotis ten į Discordą, ten bendrauti, tada jis kažką mums selins biški, jis gali mus išmokinti ten, nežinau, super duper visokių tai dalykų.
Aš nežinau, ta prasme, ar taip, čia tikriausiai ne mano amžiaus žmonėms skirtas turinys, čia tikriausiai skirta jaunesnio amžiaus žmonėms. Čia problema, nes tikriausiai jie neturės tokio, sakykime, kritinio mąstymo šiem dalykam, pamatys, kad, ta prasme, eina šaibos, pamatys, kad į tą ofisą net neapsimoka eit, nes tu ten nieko neuždirbsi, palyginus, kiek gali per mėnesį uždirbti su dropshippingu. Ir va čia ir atsiranda problema, kad iš tikrųjų iškreipiama ta realybė, parodoma tik lašelis kažkokios, tai nežinau, tiesos, net negalėčiau gal sakyti tiesos, tiesiog informacijos ir nieko daugiau. Tai raginu tokius video žiūrėti taip labai atsargiai, kuo daugiau rinktis tos informacijos iš įvairių šaltinių, jeigu jums aktualu ten tas grindsetas, Andrew Tate valdo ir panašiai, nu tai come on, hebra, bent jau pasirinkit daugiau tos informacijos, tikrai rekomenduoju už nieką nemokėti, jos yra pilna internete. Ir jeigu dabar ateis tas žmogus Money Den padirbėjęs ten 10 mėnesių kažkas tai ir pasakys, kad jis išsiaiškino kažkokį dalyką, kur niekas dar iš dropshipperių to nežino, come on, nu, aš nemanau, kad tai yra realu. Nu, nemanau, nu, ta prasme, gerai, tiesiog čia kaip loterijoje, kokie procentai. Realiai įmanoma laimėti 10 lemų, bet palyginus praktinę galimybę, tai yra žiauriai maža. Taip pačiai ir su juo. Tai dabar mokėti pinigus, tai čia tas pats būtų kaip dalyvauti loterijoje. Taip kad turim visi savo galvas, mastom, žiūrim ir no hard feelings. Ir dabar reikia kažkaip pabaigti šitą video, tai like, subscribe, comment, share ir iki kitų kartų jaunimas.